Sveiki atvykę į mikroskopinį tyrėjų nakties pasaulį. Apsidairykite aplink, atsidūrėte ypatingoje aplinkoje. Jus supa ne tamsios kosmoso platybės, o tūkstančius kartų padidintas žmogaus organizmo pasaulis. Aplink greitai skrieja raudonieji ir baltieji kraujo kūneliai. Juos pralenkia rausvi ir lyg medūzos atrodantys trombocitai. O didelės mėlynos kapsulės – tai bakterijos, kurios patekę į organizmą, išskiria toksinus ir naikina ląsteles. Kovoti su jomis atvyksta mūsų šiandienos herojus – bakteriofagas. Bakteriofagai – tai virusai atakuojantis bakterijas. Bakteriofagai gyvena visur aplink mus, atlikdami labai svarbų vaidmenį. Jie padeda išlaikyti bakterijų pusiausvyrą. Greitu metu bakteriofagai gali tapti labai svarbus atliekant dar vieną užduotį – tai kovoti su antibiotikams atspariomis bakterijomis. Gausiai naudojant antibiotikus pramonėje ir medicinoje, bakterijos evoliucionuoja ir tampa vis atsparesnės, taip sukeldamos rimtą pavojų mūsų sveikatai. Bet bakteriofagai, būdami natūralūs bakterijų priešai, gali mums padėti įveikti šias mutavusias bakterijas. Bakteriofagai turi uodegas, kuriomis prisitvirtina prie bakterijos. Prisijungdami prie jų, jie pasidaugina bakterijos viduje ir taip ją sunaikina. O bakterijai mirus, pasiskleidžia aplink ir toliau tęsia savo misiją. Tad nepamirškite mūsų draugų bakteriofagų ir to, jog ne visi virusai yra blogi. Ačiū, kad keliavote kartu po virtualią realybę ir iki kitų susitikimų.